fundamentas apie rungtynes. Nu, kaip mintys dviejopas, iš tikrųjų pralašėm. Kažkaip dar tas žaidimas toksai nepatrauklus akiai, to, nežinau, gal susikalbėjimo dar kažkokio trūksta. Reikia dar įdėti daug darbo, viskas, sakau, pasiruošimo pradžia buvo, gal, sakau, kažkiek tai įsimuša visi, kai treniruojasi laukia salėje, tai tas svarbiausiai kažkiek tai gaut formą, tą kvapą, o tie taktiniai dalykai, manau, kad ateis, dar reikia darbuotis ir dar dabar jie nesigauna taip, kaip norėtume, gal ir gerai, kad dar dabar nesigauna. Kokias problemas šiandien parodė pažuodai, gal kažką daugiau nei vakar? Nežinau, tai tokios problemos, ką žinau, šiandien buvo ir net kovotų kamuolių, ir viens prieš vieną gynybą ne kai kur suveikė, dar tos rotacijos kažkokios, tai sakau, to dar tokios savitarpio supratimo, susikalbėjimo, gal trūkumai, žodžiu, vardinčių. Rungtynių pradžia buvo labai daug skliukų, kaip šiuo atrodo vieną po kito lengvus įmetė metimus, tai kaip pavyko, tai pataisyti kažkiek antroje pusėje? Tai va, sakau, tai tie, žino, čia penketus visokius išbandinėję treneriai kažkur, sakau, ten kažkur nesusikalbėjom, kažkas nepadėjo ir taip gaunasi. Tai, va, sakau, tokios rungtynės, paskui vis tiek darysim rungtynių analizę ir iš tų klaidų, kaip sakoma, mokysimės. Tai čia tik tai toks kelias yra. Tai, sakau, paskui, tai vėl antroji pusė kažkaip sustvarkėm, lygtais viskas stojo savo vietas, paskui čia kelnybėlį į dobelį atsitėtum, tai sakau, čia aš manau, kad tai daug pataisytini dalykai tikrai. Pats formantų tada ne vieno tokį laisvus metimus, ne, iš toliau savo metimus, tai ar nekvietė taip per pasitikėjimą? Ne. Kaip matote, čia galbūt dėl to, kas įvykos pradžia yra tokie netaibus metimai, gal per sofizmą pasirengimą? Nu taip, matote, ne aš vienas prametu, visi prametam, sakau, tie tokie metimai, aš net nebijoju, kad jie ateis, svarbu yra sukūriamas progos. Tai o kai progos sukūrimos, tai manau jau yra jau gerai, o tie metimai tai tikrai ateis, tai sakau, pasikeis kažkiek tai treniruočių pobūdis, bus daugiau salėje, gal nebebus laukia, daugiau taktikos, daugiau metimų ir viskas sugrįš, manau. Taip jau sutapo, kad ir vakar ir šiandien rezultatyviausiai buvo aukštaūgiai. Kaip jūs manote, galbūt galėtų tapti vis stiprybė Lietuvos rinktinės? Nu tai turint tokius aukštus žmonės, tai manau labai, labai protinga yra ir akivaizdu, kad reikia juos išnaudoti. Tai manau, kad čia tai nieko keisto, jie yra geri žaidėjai ir mes turime juos surasti gerose pozicijose, kad jie priimtų kamuolį ir beliktų tik pelnytų taškus.